patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras šilumos siurbliais. Bet pradžiai pakalbėsime tos dalykus, kuriais mes baigiame praėjusio laido, nes aš taip kartais gaunasi, kad kai tik tai pakalbūt, kažkas panašaus ir įvyksta, prasideda paskui diskursas apie tai labai, sunku pasakyti, kad labai gerai, nes aišku, aš kalbu apie tą smūgį Ukrainai, raketų smūgį Ukrainai, konkrečiai Kyjevui, kai buvo pataikyta į ligoninę, Achmadito ir tai buvo kruizinė raketa. Labai jokinga, aišku, buvo stebėti rusų bandymus išsivartyti iš to. Visi propagandistai buvo pajungti nuo oficialių iki visų LiveScam, visų Twitterio šilų, kurie bandė visai kaip neikti, įrodyti, kad čia NASAMS raketa buvo dar kažkas. Tai netgi... Aš man davė vaistų taip. Vakar, kur pseudofedrinų matydau, aš visą naktį nemiegojau. Ir aš Twitter'yje prabuvau visą laiką. Ir taip. Ten tiek daug ne feikinių, realių anglosaksiškų žmonių su gera anglų kalba, kurie varė visą tą siaubą, kad čia ukrainiečiai patys. Tai nu, čia tie yra, gali būti šilai, gali būti botai, gali būti tikri žmonės, kurie varo šitą. Čia natūralus yra senas KGB metodas, kuo daugiau paskleisti dezinformacijos, kad būtų nebeaišku, kur vis dėlto yra tiesa. Būtų sudrumsti vandenis, būtų tokia pilkoji zona ir jau nebesvarbu yra argumentai. Tai nu, komiškiausias to įrodymas buvo vieno iš tų propagandistų bandymas 3D modelį pateikti raketos ir jisai pateikė H101, kuri ir smigo į ligoninę. Jis sako, čia yra SAMS raketa. Nu, tarsi, tai buvo komedija, bet kartu tai nėra jokia komedija, turint omeny, kas nutiko iš tikrųjų. Nes nu, vis tiek 40 plus žmonių žuvo, visi civiliai, vaikai, gydomi nuo vėžio, nu, tai yra baisu. Tai yra absoliučiai. Bet tai, ką mes kalbėjome apie praėjusią laidoj ir koks naratyvas pastaruo metu sklido viešoje erdvėje tiek iš Ukrainos, tiek Lietuvoje, tiek kitur, duokite oro gynybos, štai dar vienas įrodymas, duokite oro gynybos. Ir tai nuskambėjo NATO summitą, prie to prieisim. Su visais pažadais, tiesa tokiais, na, nepasakykime, feikiniais pažadais dėl organybų papildomų priemonių, tiesiog pakartojame tas pats, kas jau buvo pažadėta, nes yra labai daug, kas yra pristatyta ir kas yra pledged, tai, ką įsipareigoja pristatyti per tam tikrą laiką, nedetalizuojant datų ir konkrečiai, aišku, kur bus pristatyta, nu, į Ukrainą, bet kur ten ir kiek paleidimo renginių bus Patriotų ir panašiai. Tai kalbame apie tas penkias sistemas ir vėlgi visi kalba apie kažkokią tai vos ne mantrą, kad oro gynyba išgelbės ir čia Lietuvoje iki to nusiritama labai dažnai, kad oro gynyba išspręs. Ne, neišspręs, ne visų oro problemų. Ir apie tai buvo kalbama dar prieš NATO summitą, kad apie tai bus NATO summitą kalbama, apie tas toliašaudės sistemas, kad na, apskaitai NATO valstybėms reikia apie tai galvoti. Ir neatsitiktinai po šito smūgio Kyjeve prasidėjo tokia kaip savotiška kampanija, gal neprilygsta tai 22 metų kampanija, kai 22 metų spalyje Rusija pradėjo savo antskrydžius to tokių galingus, kiekvieną dieną paleidžiama po 100 ir panašiai raketų krizinių balistinių, tai tada buvo duokite Ukrainai oro gynybos priemonių, galiausiai spaudimas suveikė, buvo duoti Patriotai tada atkeliavo ir NASAMS ir visa kita, kas iki tol buvo neprieinama. Dabar žinutė yra kiek kitokia, ne tik tai oro gynyba, bet ir hashtagas eina Let Ukraine Strike Back. Ir apie ką mes kalbėjome šiek tiek, kad tas pats atvejs kaip ir su Iskanderais, kai Iskanderai taško tavo aerodromus, kuriuose yra tavo naikintuvai ar kita aviacija. Ir vienintelis būdas apsiginti nuo Iskanderų, tai efektyviausias būdas apsiginti, ne vienintelis, efektyviausias būdas, tai juos naikinti. Ne saugotis, apsistatyti Patriotų, nes tai jeigu tu 40 Patriotų išstatysi, turėsi tūkstančius raketų, vis tiek prasieis ir vis tiek tu tiesiog kariausi su pasiekmėmis, o ne su priežastimis. Priežastis yra Iskanderas, Iskanderą reikia sunaikinti. Taip labai sudėtinga, mes apie tai kalbėjom, negrįšime. Bet šitas pats galioja ir Rusijos smogimiesiams pajėgumams, kurie yra ore arba kurie yra laivuose. Laivuose, kaip žinia, yra kalibrai, jų nebėra daug ir šiaip nebuvo daug, tai yra pavienės raketos daugiau mažiau paleidžiamos. Didžioji dalis smūgių yra rengiama, be to, kad tai, na, aišku, dronai šachedai, didžioji dalis eina tai tos kruizinės raketos, kurias paleidžia bombonečiai, tų 95, tų 160.
Raketos yra įvairios, dažniausiai tai yra H101, tai yra ta pati kruizinė raketa, kuris smigo į šitą ligoninę. Ir kaip tu šitą grėsmę gali na, pašalinti iš kelio, arba bent jau ją apriboti, minimizuoti, taip, kad tai nebūtų tokia, kokia yra dabar. Atrodytų labai paprastas sprendimas. Taigi Ukraina gauna F-16 ir F-16 galės tai padaryti. Ne, negalės to padaryti. Taip paprastai, dėl daugelio priežasčių, apie kurias mes vėlgi esame kalbėję, tai na, pirmiausiai labai riboti F-16 ištekliai, labai ribotas mokymų pagrindintas ciklas tiek aptarnaujančių personalo, tiek pačių įgulų, ribotas raketų kiekis, radarai senesni, gal galio oro erdvės valdymo sistema yra tokia, kur leidžia kelių šimtų metrų spindulių, bet ne daugiau, ne Rusijos oro erdvėj. O bombonešiai leidžia savo raketas iš, labai dažnai skrenda link Kaspijos jūros ir iš tenais paleidžia, tai yra toli, F-16 tai nenubėgs. Bombonešius, aišku, dengia ir naikintuvai ir sausumos oro gynybos sistemos. Tai reiškia, kad tu jų pasiekti ore, tai paprastai be kažkokios savižudiškos atakos, ko nu, tikrai matyti neleis savo ukrainiečiai. Tu to negali padaryti, bet tu tai gali padaryti, kalbant apie tą toliašaudės sistemas, tu tai gali padaryti smūgiuodamas aerodromams. Ukrainiečiai tai yra darę karo pradžioje 22 metais ir 23 metais pasikartojo dronais. Tuo metu tai buvo pakankamai inovatyvų, netikėta ir rusai patyrė tų kelių nuostolių, keli bombonešiai buvo sunaikinti būtent dronais, drono atakomis. Natūralu, kad į bombonešių bazės yra pritemta sutelkta įvairios oro gynybos priemonių, kurios saugo tuos aerodromus nuo būtent drono atakų. Ko jie negali visur išmėtyti prie naftos perdirbimo gamyklų ir kitų infrastruktūros objektų, ypač civilinės paskirties pagrindinę, ir tenais negali laikyti visų pancyrių S-300, S-400 ir panašiai. Bet jau bazės, strateginės bazės, bombonešių bazės, tai jie privalo saugo, nes tai yra jų strateginio arsenalo iš esmės dalis. Nes bombonešiai, tie, kurie yra, tiek TU-95, tiek TU-160, jie yra Rusijos strateginių pajėgų dalis, tai reiškia, kad jie yra ir branduolinio ginklo gabenimo platformos, dabar jie naudojami konvencinėms operacijoms. Ir norint efektyviai pralaužti šitą oro gynybos žiedą, tai akivaizdu, kad tau nei F-16, nei labiau Patriot, tai nepadės, nes nu, tu tiesiog negali jais rizikuoti, tu negali jį pritemti tenais arti, kad galėtum numušinėti orlaivius, o kalbant apie bazes, tu turi turėti ilgąją smūgio ranką, kad tu galėtum iš esmės pasiekti už 500 ir daugiau kilometrų esančius taikinius. Ir kas dabar vat, su tuo konkrečiai kalbant apie Let Ukraine Strike Back, tai vėlgi ieškoma paprastų sidabrinių kulkų, paprastų sprendimų, nes atrodo viskas paprasta. Tai duokite Ukrainai tomahawkus. Nu viskas, tiesiog duokite tomahawkus. Nu vat kaip saldainį, duokite jie jau panaudos. Labai paprastai, nes jie, jeigu jie panaudoja HIMARSus, jeigu panaudoja visas kitas sistemas, tai jie sėkmingai panaudos ir tomahawkus. Tai apie Apie tai kalbant, reikia suprasti kelis dalykus, ko to reikalaujantis labai dažnai nesupranta arba apsimeta nesuprantantis. Ir čia ne tik tai apie tomahawkus kalbant, čia ir apie kitas kruizines raketas ar balistines raketas, nu, čia galbūt iš eigos ir paminėsiu, bet pirma tomahawkai. Tai iš kur yra paleidžiami tomahawkai? Tai pirmiausiai tai yra laivyno platforma, tai yra laivai amerikiečių. Taip, ankstesniais laikais buvo gerokai daugiau platformų, kurie galėjo naudoti, buvo ta Ground Launch Cruise Missile, kas iš esmės buvo šalto karo laikų. Na, jis dabar jau yra reliktas, panaikinta, tai yra 90-mečio sistema, kuri iš sausumos konteinerių paleidžia tomahawkus. Bet didžioji dauguma tomahawkų, jie yra laivuose. Amerikiečiai savo laivų tikrai neduos. Tikrai nėra galimybių ukrainiečiam perduoti jų laivus ir netgi konvertuoti labai daug užima laiko, labai brangu. Ir čia jau mes sukalbam, perinam prie techninės detalės, bet pirmiausia yra, pirmas yra politinis dėmuo. Ar tu gali, būdamas Jungtinės valstijos, perduoti tomahawkus Ukrainai? Tai labai tikėtina, kad dabar atsakymas iš tą klausimą yra ne. Bet diskursą verta pradėti, tą spaudimą verta pradėti, dabar viešumoje labai galima drąsiai kalbėti apie tai, spausti, nes anksčiau ir vėliau galbūt prie to bus prieita, aš labai abejoju dėl to, bet galbūt prie to bus prieita, todėl dabar jau galima šitą kelti klausimą dėl tų pirmiausia politinių sprendimų priėmimų. Taip, kai buvo prieita prie takamsų, prie visų kitų,
iš pradžių sakė, ne, tai eskalacija visa kita, galiausiai buvo prie to prieita, vadinasi, ergo vedam tokią loginę liniją, kad bus prieita ir prie to. Šoka iš tos likties gražios taurusai prakeikti. Ir taurus, ir visos kitos raketos, tai tada mes galime, jeigu tomahaukai ne, nes laivai, taip yra Aegis Ashore dar sistema, kuri turi konteinerius, pačią sistemą MK-41, kuri iš esmės gali leisti ne tik tai prieš raketinės gynybos sistemas SM3, SM6, bet ir Tomahawkus, nes jie yra pritaikyti. Na ir čia buvo tas Rusijos didysis pasipriešinimas daugybę metų, dar Bušo valdymo laikais. Neleiskite įrengti Lenkijoje ir Rumunijoje šitų Aegis Ashore sistemų, kadangi jos gali leisti Tomahawkus. Nepaisant to, kad yra po 24 raketas, tai nėra rimtas skaičius, bet neva tai yra pirmojo smūgio ginklas ir per tas 10 ar 15 minučių Tomahawkas gali atskristi į Krymą ar jo labiau į Maskvą. Ir tai yra jau tada dekapituojantis smūgis ir mes to negalime leistis, mes tam priešinsimės, gulsimės kryžių su brūkšneliu ant žemės ir neleisime to. Superpendikuliaro. Bet vėlgi, Aegis Ashore tai yra stacionari sistema, jos įkūrimas nuo 15 metų berods prasidėjo Lenkijoje, tik tai pernai metais pilnas operacinis pajėgumas pasiektas, ar negi pradinis operacinis pajėgumas pasiektas. Labai daug užtrunka, stacionari sistema galima greitai sunaikinti, efekto požiūrių nėra kažkas tokio, ko Ukrainai dabar ar atimiausiu metu galėtų prireikti. Akivaizdu, kad kalbama apie mobilias sistemas, jeigu norima mobilių sistemų iš sausumos paleidžiamų, bet to, ką ukrainiečiai patys vysto, tai yra ta pačia Neptune raketa, kur yra priešlaivinė, bet kaip visos priešlaivinės raketos, jos turi gebėjimą atakuoti sausumos taikinius, reikia jas adaptuoti, reikia modernizuoti, reikia padidinti šūvio nuotolį, daugiau kuro, kita galvutė, ar kitos galvutės, kovinės dalis turėtų būti, tai užtrunka ir tam reikia ir, žinoma, ir pačių išteklių. Tas pats vėlgi smūgis Kijeve, kodėl rusai bandė visaip kaip atsifutbolinti nuo jo, tą dezinformaciją pildami, nes čia irgi iš kitos pusės reikia suprasti, kur buvo taikytasi. Tai nu, aš tikrai nemanau, kad kiek man jie atsiniko bebūtų, aš tikrai nemanau, kad buvo taikytasi specialiai į ligoninę. Nes tikrai 5-6 raketos pirmiausiai smigo į netoliesę, ten už pusantro, mažiau negu už pusantro kilometrų esančią Artem gamyklą, tai didžiulę gamyklą, kur irgi tie patys raketų komponentai gamina. Jis ne pirmą kartą bombarduota, ne pirmą kartą jie taikytasi ir čia buvo dar vienas tiesiog smūgis. Ar ten klausimas tas, ar iš tikrųjų Rusijai pakeitė taktinės kažkokius tai dalykus, ar pačios raketų charakteristikos yra pakitusios taip, kad gal galia prasiveržė pro Kijevą saugoma tų pačių Patriot. Prasiveržė 5-6 kruizinės raketos, kurias šiaip teoriškai turėtų numušinėti. Tai čia kitas klausimas, kur dabar atsakymų lengvų matyti nebus, ten tų yra spėlionių, kad vat, būtent dėl taktinių dalykų jos žemiau skraido tos raketos H101, jos dar daugiau manevruoja negu įprastai, jeigu pasižiūrėsi žemėlapis, tai taip atrodo, kad virš visos Ukrainos zigzagai skraido raketos ir iš netikėtos krypties galiausiai atskrenda link taikinio. Tai netiesia linija tiesiog varo, nes jos turi tokią savybę ir tokias galimybės. Ir galiausiai labai tikėtina, kad viena, mažiausiai viena, aš nežinau, kiek iš tikrųjų ten raketų smigo į ligonę, mažiausia tai viena, gali būt, kad dvi, pataikė būtent į ligonę, nors taikinys buvo ta pati gamykla. Kitas taikinys, ką rusų šaltiniuose aptikau, bet pačiam Kijeve nemačiau jokių tokių įrodymų, kitas taikinys buvo Antonovo gamykla, kur prieš 14 metų teko pačiam lankytis, būti, tai labai atrodo logiškas taikinys, nes yra administracija, yra personalas patyręs, yra ir tie patys lėktuvai. Bet kuriuo atveju, jeigu raketa nukrypsta nuo kurso, ar dėl elektroninės kovos poveikio, ar dėl vidinės navigacijos sistemo, ar dėl GLONASS kažkokių tai sutrikimų ir sminga nuo atsakomybės, rusai aišku niekur niekaip nenubėga. Visi jie, tie, kas ir paleido, arba buvo nešygulo, ir tie, kas taikinius planavo, ten speciali grupė Maskvoje yra, visi yra atsakingi ir nu, norisi bent jau tikėtis, kad visi anksčiau ir vėliau sulauks vienokio ir kitokio teisėto atpildo už tai. Bet kai tu galvoji apie kontrsmūgį tomahaukais, tai kai kalbė apie iš sausumos paleidžiamas tomahaukus, taip, tas tomahaukas, kuris buvo šalto karo laikais, jisai mirė, bet jisai prisikėlė prieš keletą metų. Trumpo administracijos metais, kai amerikiečiai po rusų pažeidinėjimų sėkmingai taip pat pasitraukė iš INF sutarties,
87 metų, prie tos dar grįšime, nes čia labai svarbu. Ir galiausiai pradėjo kurti naują iš sausumos paleidžiamą Tomahawk. Gremėzdiška sistema ant sunkvežimio, aišku, keli ten sunkvežimiai yra valdymo vadovavimo taškas su radaru, bet iš esmės su visom reikalingom priemonėm, kad Tomahawk būtų galima paleisti link taikinio. Vienas sunkvežimis, viena raketa, keturi sunkvežimiai yra baterija ir šitai galima panaudoti. Nuo 17-18 metų vyko bandymai, toliau tie bandymai yra tiesimi. Jau tie pradiniai dislokavimai pernai ir šiemet įvyko Filipinuose ir Švedijoje šių metų pavasarį buvo. Tiesiog lėktuvą atskraidina tą sunkvežimį, išstato į poziciją ir pasiruošia šauti Tomahawk. Dar kitas variantas, aišku, yra jūrų pėstininkų marino, amerikiečių marino naudojami tie patys Nemesis sistemos, kurių principas yra ant to paties JLTV, kur Lietuvos kuriame naudoja, tik tai autonominiu būdu valdomo, pritvirtinti vieną konteinerį Tomahawko ir jį paleisti. Ir užtenka tokiai mažytį. Ir užtenka tokiai mažytį, jie konceptą šitą įrodė. Aš nežinau, kiek tai yra, įrodyta realių kovos sąlygų metu, tai aišku, nėra įrodyta. Testo metu tai jau yra įrodyta. Pradinė produkcijos fazė jau prasidėjo šiemet, tai bet mes kalbame apie labai nedidelius kiekius tokių sistemų. Nes marina taip skuba, jiem tai ir tikrai reikia, jiem pirmiausia reikia ramojo vandenyno regione, nes marinų pasikeitė koncepciją, atsisakė tankų ir dabar lengvai kariausim, bet mums reikia ilgojo to irgi smūgio ilgosios rankos ir tai yra būtent ta priemonė. Autonominiai JLTV su Tomahawkais. Tu gali jie nugabenti vėlgi to pačiu lėktuvu transporto į salą ir iš salos paleisti ir Tomahawkas skrenda tos šiuolaikinės versijos 2,5 tūkstančių kilometrų atstumu ir link taikinio viskas šaunu, viskas puiku. Problemos su šitais yra ne tik tai politinės, kad amerikiečiai savo vieną vertingiausių priemonių perduotų, net jeigu tai kalbama apie sausumos pajėgoms iš sausumos paleidžius Tomahawkus, kurių neturi daug. Problema, aišku, yra ir politinė, nes tai yra eskalacinis ginklas iš tikrųjų. Rusai gali ten visaip kaip sakyti, kad čia žiūrėkit, Tomahawkai turi ir branduolinės kovinės dalis, taip, bet jų yra labai nedaug, nes didžioji dalis branduolinių Tomahawkų yra. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.